Sveiki, su jumis Blender Lietuva. Ir šiandien kalbėsime, kaip priversti veikti Alice Vision Mushroom fotogrametrijos programą ant AMD ir Linux. Jeigu atkreipsime dėmesį, tai pirmiausia pamatysime, kad jisai skirtas tik tai CentOSui. Galite ir kudai. Bet veikia ant AMD ir ne tik CentOS, o veikia ir ant kitų platformų. Pavyzdžiui, aš naudoju Linux Mint 20.3, tuoj parodysiu. Atsiprašau, detai parašiau. Aš naudoju Linux Mint 20.3. Bet veikia ir aš naudoju AMD vaizdo plokščią, tuo irgi jį parodysiu. Va, Available Devices, AMD Fire Pro, Bonaria V5100. Tai pagal defaultą, pagal nutylėjimą, Alice Vision Mushroom'as veikia tik tai ant CentOS'o ir Nvidia CUDA'os, bet mes priversime jį veikti ant AMD. Kodėl darau šitą vaizdo įrašą? Todėl, kad aš radau tik tai vieną vaizdo įrašą aplamai, kuris liečia šitą temą ir tai lenkiškai. Šitą problemos sprendimą radau pas Gada, tai yra tam lenkiška vaizdo įrašė, bet dabar bus antras vaizdo įrašas, kuris liečia šitą epizodą. Bet nepaisant to, aš pritaikiau ir man irgi veikia. Tad iš esmės, kai naudojatės Alice Vision Mushroom'u, kiekvieną kartą reikės nustatymus perkeitinėti, tie nustatymai neįsisaugo. Tai ką noriu pasakyti, kad matote, čia yra mazgai. Ir tie mazgai viską va reguliuoja. Apie Alice Vision Mushroom'ą aš padarysiu turbūt dar atskirą vaizdo įrašą, kai bus geresni orai. Bet dabar tiesiog noriu parodyti, kaip jį priversti veikti ant AMD vaizdo plokštės. Tai visus default nustatymus palikit tokius, kokius yra. Jūs, jeigu naudojate AMD, jums reikės ištrinti tris mazgus. Prepare Dense Scene, Depth Map ir Depth Map Filter. Ir Structure from Ocean, kur yra SMF Data, sujungti su Meshing SMF Data. Ir tada veiks su AMD. Daugiau jokių nustatymų nekeiski, daugiau jokių nustatymų nereikia keisti, nes paskui jisai gali sugalvoti visai neveikti. Tai va, tai tiek ir susitiksime kitose video.